Važiavimus pristato šotas nuo pagirių after party, kad ryte galvoj nedūkstų. Man įdomu, ar aš garsiai valgau ar ne. Tai užsičiaupas, tai ne. Aš tik užsičiaupęs valgau. Nors aš, pažiūrėjau, užsičiaupas, bet būna man žmonės sako, nečiapsiek, man kažkaip per žandus išeina garsas. Yra plonesnių žandų žmonės kartais. Garso izoliacija prastesnė? Nu yra, pavyzdžiui, koks nors pilvo gurgimas labiau girdėsi. Ir pažiūrėk, vienas būna storos kūro toksai, tešklius vadinamas. Ai, nu, pas tą tyliau girdėsis. Nu. O pas mane išeina viskas iš karto. Galima apie maistą pakalbėti dabar. Galim. Tu dažnai valgai tokį šūdą? Ne. Nedažnai. Bet būna, kad reikia. Būna, kad... Čia yra toks maistas, kuris jauti, kad kartais reikia. Labai norisi, žiauriai. Ir jauti, kad jeigu nesuvalgysi, tai pyktis ims. Tada, kai valgai, būna labai gera ir... Ką aš norėjau pasakyti? Ir gera, turbūt, 2 kartus norėjau pasakyti. Jo, ir gera, va teisingai. Nu, žodžiu, tokia geros emocijos užplūsta, bet kai baigi valgyt, tada sąžinė graužia, kad tu šūdą suvalgai. Čia maistas kaip seksas toksai, žinai. Žiūrint su kuo. Kol valgai gerą, bet kai baigi sąžinė graužia. Nes daug nesakytų klausimų, žinai. Ar aš per greit suvalgiau? Ar tikrai teisingai viskas buvo? Ar kitas žmogus irgi skaniai pavalgė? Ar aš visus padažus gavau, žinai? Čia toksai, va. Ne, man sąžinė negraužia. Negraužia? Bet, pavyzdžiui, iš kur tu žinai, kad moteris laiminga liko? Paklausi?